Ir ką jūs savo norint, vat laida va šitai prasideda, pažiūrėkit kokį skorčių ištraukė. Tik susimetęs meškerės žmogus. Atrodo nuo to, koks gyvybingas. Žvėris. Čia žvėris. Kur tau čia eik? Va, va tai va. Ko tu ten pagavai, net nespėjau aš sužiūrėt. Aš dar meškerės dėdu. Atringės nuryja. A, nebėjo. Va tai va va. Pradžia gera žuklės. Dar kažkas meškerių net neusimedis. Eina savo, čia bus tema. O, žirniukai ir melasos. Melasos. Viskas paprastai. Paprastai gerai. O, čia bus šitas dalykas. Šitą dalyką dėsime į šeriklą. Sakoma. Daug permetinėt žadam, tai vienu žodžiu reikia jauko daug turėti. O tėva. Ką parodyt noriu, čia daug kas matė, tai vėlgi stovą, kuris susirenka greičiau negu greitai. Hebra, turiu šiek tiek brangesnių negu praeitą kartą, bet gavau 4 dar stovus, tai jeigu kas nori, prašykit. Du liko, vakar du išnečiai, esmė, šiek tiek bus ilgesniam kojom, bet kas gerai, kad čia, sakau, susideda, tai neįsivaizduojam, žiūrėk. Ir lengvi, ir nebrangus, jie naujieji 75 eurai kairuoja. Pažiūrėkit, kiek aš laiko užtraukus susidėti stovą, plus kas gerai, tai yra tašytė, labai patogu. Į kurią aš įsidedu ir signalizatorius. Tai va. Tai tikrai, jeigu norit patogumą žvejybai, rekomenduoju įsigyti. Va daiktai. Plius reguliuoja ilgis. Tai pagal meškį. Ir lengvumo, tai sakau, kelis va, visiškai. O, stovi stabiliai, viskas gerai. Va taip, ruošiamės toliau. Dėsimės pavadėlius. Vienas klausė praeitą laidą, kaip čia kas padaryta, tai va žiūrėkit. Greito uždėjimo jungtis. Pasidaręs jau esi pavadėlių. Ir kas yra va, patogu, kad viskas vyksta va taip va. Per kelputę. Užsitraukė ir o šitą gumytę ant čia. Viskas, pavadėlis uždėtas. Važiuosit į kitą žvejybą, kur gaudysit ne plauko principų, ne datėlę vadinamą. Nusijėmėt, užsidėjot kitus kabliukus. Kailynus vat žvejojom. Tai aš naudojau viską be. Kaip sakoma, kabliukai paprastinis, gaudėm ant gyvo masalo, o dabar gaudysim ant boiliukų, tai vėlgi naudojam tokius pavadėlius. Ką reikia padaryti, tai turit universalią realiai sistemą, tik tai keičiat pavadėlius ir tinka ir tokiai žukliai. Nereikia čia nieko perrišinėti, dar kažką. Tai va, tokie reikalai. Tokių sistemų irgi galiu prigaminti pardavimui, tai jeigu kažkam reikia, rašykit žvejyba@gmail.com. Pasistengsiu padaryti. Ilgaamžės tema. Liuks dalykas. Vat, šitie dalykai kaip dedasi. Reikia datėlę turėti, persiveriat. Ir užsimaunat ant pavadėlio. Kitaip čia nesigaus. Adatėlių irgi reikia nusipirkti. Karpininkų parduotuvių, pažiūrėt. Va ir viskas, žiūrėkit, va užsimauna. Ir turit pavadėlį. Va taip va, darosi visas šitas reikalas. Oba, oba, kibimas. Yra. Yra. Aš da tik ruošiuos, o Aurimas cirkinas, vienu žodžiu. Neleidžiu pavalgyti pačiam. Kurgi čia pavalgysi, kurgi... Tik žiūrėkit, aš dar tik meškirius įsidėjau, jau lupa. O, geras panašu, ne?
panašu geras. Tik va persimetė meškeris. Gerai. Čia gerai. Tokia pradžia, ne, figiena, sakyčiau. Ne valandas dar nežuvaujam, jau važiuoja. Vieną didelį pagavo dabar vėl. Valio. Jo, jo. Būtinai. Būsiu čerpakas. Ponas čerpokėlis. Nu. O, na, tu nafi, koksai. Ar tu matai kokią blešinę? Jezus, Marija, kai išlinda. O, nu, nafi. Ai, tu koks. Kai vienas sakė, kai virtuvinis stalas. Oi, koks geras. Nesveikai. Prie. Sportininkas. Gerai, gerai, palauksiu. Duot oro, oro. Tak, aš jį pabandysiu, kad... Pakelk, jo. Ja, kad į orą ir tada pritemt. Galim, aš pirmą nepaėmę, aš tikrųjų biškį prigribavau. Koks esu įgalingas. Jo, jo, didžiulis. Dar kokį pasigainė. Didžiulis. Eik tu. Banginiai. Banginiai, čia kaip reikalo. Net neina į viršų. Na. Turim. Yes! Pažiūrėkit kokio dydžio. Aik tu. Kosmosas. Tu kaitų čiklom. Va čia tai aparatas. Čia tai per kamerą nukurti. Pažiūrėk va kojytė. Atnešim naują ruletę. Davai pamatuojam. Bliamba kokia didumo. Į plaukus įsivėlė man. Veik tu savo koks. Va čia tai gerulis. Nu. Nebe kroksais matuojam. 63. Šiam 3 somai. Nu jo. Nu turėtų būti 3. Apie trajaką turbūt bus. Daugiau. Čia geras. Pasveisim paskui pasakysim. Šiauriai geras. Ant kokie čia paėmė? Ant oba. Aha. Šito. O kaip matot sistemėlė. Ta pati mano. Grįžta. O puikiausiai. Žiaurinis karšis. Žiaurinis. Gražiai naugė čia. Nu ką nori, tai petelinės yra, viskas tavo jau daugiau žodį nebegal. Tavo namo jau žodį. Norma ir šitą girdį. Gerai. Nors gal paimk į rankas, pažiūrėjau, parodysim tikrą dydį. Kaip hebrytė, startas iš žvejybos, eina savo, eina savo, kur tau, čia tai žuvės, aikt, gerulis, gerai, davai, reikia man gal užmest, gal ir aš pagaus. Norėčiau jį pašvetinti šiame. Nu vienu žodžiu, mitas yra sulaužytas, kad į žvejybą negalim žuvies vežtis, visiškai, ten da geriau. Tu karšiai po trajaką vos, ne. Matėj, va. Svarbiausia, valgyt lyną, kaip karšiai. Jo, rūkytą lyną vieškitės, didelį tada karšiai eina. Norėjau parodyti dar, kad jeigu turit didelius builiukus, kimbant mažesnių, tai iš didelio visada pasidaro mažas, va. Nebijaukit, va, apsipjausti. Viskas labai gerai. Matėj, va. Darykit va mažutį, čia galite nupjauti. Dar kai apipjaustat, apskritai atsidaro jo visas kvapas. Daug geriau kvepia. Va taip va galite daryti. Be jokių problemų. Vėl, vėl aurimas duoda. Aš dar ne vienos nespėjai susimestis jau trečią. Čia man atrodo kuoja. Gali būti, kai skirtumas, bet... Jo, ne karšis bus, ane? Nors dažnai. Karšis? Pasimsiu. Ta pati, žiūrėk, meškėlė. Dabar ingers. Tas ir permetimas, tu šiandien yra gerai. Labai.
beje. Nu ką? Tėva vyriukai. Vienu žodžiu žvybos pradžia, tai čia kosminė kažkokia bomba rekords Lietuva, vienas po kito. Eik tu savo. Čia geras. Žiauriai, žiauriai geras. O, būna teipa. Aš dažiai tikrai šiuos, va, tik builiuksus dėliau, ką gabinsi, tai saurims trečią jau išlupo. Vau, vau. Nu, reiškiasi, taktika pasirinkta labai teisinga. Eina savo. Ir taurimas. Man irgi buvo kibimus, bet kuoja tai. Nefilmavau. Turi? Kuoja turbūt. Kojytė. Bet kai tokią pradžią, girdį, pasidarėm, kebrytė, kai tokią pradžią pasidarėm, tu užkabinai valą savo. Tai vienu žodžiu, dabar sėdim tokie vizija emocijose pilni ir nesukam kažkaip galvos. Šiaip bendraujam. Tai va. Viskas gerai. Labai fainiai. Na kągi, kaip ir žadėjom, per metimą kas 20 minučių. Visas ištraukiam, visas permetam. Visas ištraukiam, visas permetam. Ir taip non-stopu varysim. Aurimas va irgi, va, matėt, tik permetą tą meškerį. Vienas meškeris gaudė. Ja. Nu, tik permetą ir yra, permetą ir yra. Tai tikrai nereik bijot permetinėti, gaudant karšį ir nebūtinai atlaukti visą dieną. Tai va. Traukiam, mesim. Aš tik per metimą sakau darysiu ir pas Aurimą važiuoja vėl. Čerpokas tuoj nutnešiu. Matėjimą, hebra. Matamai, kad neblagai. Viskas vyksta. Mokos. Sportinis, ne? Sportinis. Taškas iš čia. Nesąmonė. Du kartus pagautas karšis šitas. Gerai, va, gerai. Liuk, svarbu veiksmą irti gerai. Labai gerai. Dar nešerta, įsivaizduojat. Dar nešerta. Tik karmuškė. Ant ringerso? Ja. Gerai. Na ką, reikia pasijaukim, nebekimba. Kaip prigaudė vyrai, nebekimba jau, žinai, taip. O jaukinimas paprastai, į vieną tašką. Į vieną tašką, kur ir metam. Ten, suprantat, ir jaukinim. Visą žvejybą gaunas, va, grinai aplink bambalį, visiškai, va, taip aplink. Stengiamės kuo arčiau čia suguldyti, kuo dažniau permetinėti. Paprasčiausiai žirnių. Visi, biškį pajaukinu, varom atgal. Jeigu ateis karšys, tikrai sės. Nėra ko. Va, kojas ant žirnių atėjo. Gerai. Judesys, kaip sakoma, tik pašėriam biškį. Ir jau kojytės prisistatė. Nėr blogai. Ką jūs, žiūrovai? Smagu žiūrėti. Mums smagu žuvauti ir smagu, kad žiūrit. Liuks. Laukiam. Bet pradžia nesakykit. Turbinė buvo žvejybos pradžia. Meškeris dar beveik nesumestas. Ant vienos eina, ant kitos. Čiau. Oi, smagiai. Nu ką, ir pas mane. Va tik permečiau. Turiu karšiuoką. Yes. A va taip va, pašert reikėjo reiškia. Nu, žiūrėk, biškį užmetėm ką, nesakyk, iš karto atsgavimas kažkoks. Liuks atėjo vėl. Vieną žodžių metinėt reikia. Nu ką, tu. Eina. O tėva. Smagiai. Kimba ant
boiliukų nežinau, visokių kol kas. Tokia skonė, ant tokia nėra kažkokia skirtinė. Kaip kartais būdavo ten kažkas, kad kažką. Saulė šviečia, gerą vasaros, ar girdit? Vasaros tos dienos kažkada jau ne už kalnų ir baigsis. O dar čia yra galimybė be maikės pasėdėti. Diena, mat, diena karščiai. Ir dar kokie grožus, bročiai. Eina savo. Aurimas vieną pasvėrė, kur tas sakėm 3 kilai, tai 2,9. A, va, tai va. Liuks. Liuks. Sėdė muzikytę groja savo. Tyliai, kad kad karščiai per daug šokt nepradėtų. Bet vat, kas davė tas pajaukinimas, va, nuplaukėm kelią savo ežirnių ir iškart susiaktyvėjo žuvis kuoja, karšiukas. Vėl kibimas nepakirtom. Fainiai, fainiai. O dar visa šita diena, visa naktis ir dar rytoj visa diena. Wow, kaip bus gerai. Ką? Traukiam kažką. Gerai prieš pradėti. Lepkė kyla. Dabar iškeltai. Po tiltų varą. O, geras. Lydeka buvo. Eik, aš galvoju. Tikrai lydeka buvo. Žiūrėk, kokia kuoja. Eina, savo. Aš traukiu, galvoju, lydeka, nu, matau, kad ne karšis. Tai kaip nuskusta kuoja, iškart skustų gali pagauti. Guliuom balikyti. Bet ir va čia va paleido. Paleido. Jei būtume va girdai, įsitraukę lydį. Važiūrėk, kaip sudrasko. Aš gaizdoju, traukiu, kaip lėmba, gilytys. Da galvau, da tai gerai subaltavo, čia na. Buvo neblogai. Nu va, kaip būna. Va, šiai taip. Kukurūzų užplaukė ir lydekas. Nesą. Pietus, kaip sakoma, vyriški gamtoje. Va, kad, kaip gerai. Kertam, nieko. O būna ar nepasikerta. Čia būna ar nepasikerta, visai būna. Nu, Aurimas varą vėl pajaukint. Stengiamės kas 3 valandas, tik nuplaukiam. Ei, po keletą saugyčių žirnių. O per metimai ant dugninių, kas 20 minučių, nemažiau. Dirbam, ištraukiam, sumetam. Jauko, galima sakyti, apie 2,5 kg įvarėm. Praeitą kartą tai va, pajaukino matė, tik karšiukas ir kojytė, iš karto tai toks pagyvėjimas pasijautė. Geras daiktas. Įdomu. Kažkaip toks galvojam, kad ne iš kart privaryti jauko, o po truputį taip paduot, pažiūrėsim, kas bus. Keletą savo jau nuvarę, čunkšt užmetė, atgal. Tam, kad pulsui palaikyti. Į vėl atgal. Gerai. Čia aš galvoju gerą mintis labai. Nes kaip matot, pasiteisino. Iš ryto irgi pajaukinom. Mes tik nufilmavom, bet nuvarėm pajaukinom. Bambalys. Žiūrėkit, kokie gražuoliai karšiai išėjo. Labai gerai. Va. Su elektriniu varikliuku tyliai. Greitai viskas čia kaip įdė. Banda, bet taip atsargiai ir paliko. Bet va tik po pajaukinimo vėl suaktyvėjimas. Aš kaip galvojom, gali būti, kad net neturime kolotų, kad karšys yra gal pakeilęs biškį. Ir kai duodė žirnių, jis pasėdo. Keletą saugyčių užmedė ir sėda su tuo visu. Turbūt su tai žirniais kartu. Tai va. Gal. Kipimas buvo, bet tuščias. Pip ir viską. Kažkas panda, gal trinas, žinai, kažkas aplink.
Кормушки какие. Эдит, кас. Кушка. Не Эдит, кас, бет. Ранко. А новое бойлюко. О, посакисю кокио. Tuoj parodysi man kokio. Nežiūrėkit, koks gražus pilvas, ne? va šitas vat butrikas su ananasu. Butrikas yra pieno rakštis, man atrodo, jeigu neklystu, su ananasu. Niekada ant jo nebuvom pagavę, dabar va užkybo. Reiks bandyti dėti. Gerai. Persimetinėjom ir toliau laukiam. Lauksim po 5 kg tų didesnių. Turim kažką tais po visiškai neilgos pertraukos. Nu, nenorėt reikia, kad visą laiką kips. Oba, pareina. Kojytė. Pažiūrėkit, kokia kojytė. Nedidelė tokia. Kai du krauksai. Nu, kažkas vis iškimba vis kažkas. Tai gerai. Buvo apsiniaukę, bet dabar praėjo debesis. Ir visai nieko. Varysim dar paskant vakarinę. Žirnių dar turim, dar pašersim. Bet dažnas permetimas, žinokit, hebra veikia. Tikrai verta tai daryti. Ir dėkit į karmuškę daug jauko. Mes, kiek mes jau išvarėm? Nemažai jau išvarėm. Tokia pilna persikraunė išveiti. Tikrai gerai. Skaityk visą dieną, liūdėti niekas neduoda. Biškį ten davė palsėti. Ir vėl kažkas kimba. Tai karšiukas mažesnis. Tai kuoytė. Manau, tikrai sulauksim dar tų, kaip ryte buvo. Iki 3 kilo tokių gražuolių. Gal dar didesnių. Mentis po 5 tokių porą pagaut. O, kaip pavarimą, žiūrėkit. O, pritraurim. Bomba pasilinė. Ir varai. Tikrai pasiteisino šitas, kuo daugiau ir kuo dažniau. Metimus daryt, tikrai pasiteisino. Geras reikalas. Ir viską koncentruotai aukinam, kaip ir matėt. Vieną prie aplink bambalį primėtėm ir aplinkui mėtėm. Niekur nesisklaidom, nieko neieškom. Nu va, tokia taktika, kad jos ir laikomis. Yeah. Bet tai kojas darbas. Kojas darbas. Nepasikirtau. Šį kartą. Bet jau kažkas atslinko. Vieną žalį. O, jau kokį beriukas pabaigom. O, paskutinė karuškė. Jau nebesgaus dydę. Aisim daryt naujos. Jau kelio į karmuškės. O čia kalam be gailėšio, varam. Bet už tai turbūt ir kimba kažkas. Gerai. Minimaliai patekimų į ketvirtą. Na ką, vyrai, žiūrės, krepšinė, užmaišytas jau kas. Vieną žodžią, meškinės dabar biškį. Tegu nekimba nieks. Lauksim. Krepšinis 3-3, kas čia ką. Na parodi kokią. O, neduodam ramiai. Neduodam ramiai pažiūrėt krepšiniaus. Kimba. Nu, žvejoji, teks priprasti. O, pažiūrėkit kaip nurimo. Ir stiklas vandenėlis. Stiklas. Yes. Varysim vėl persimest. Pažiūrėjom Lietuvos krepšinį ir reik persimest dabar. Kitaip nebus. Žiūrėk, kebim.
Jeigu yra, tai kuoja. Žiūrė, tampa, žinai. Oi, kokia mažytė. Bandė apsimesti karščiu. Va, tai va. Taip ir žvejuoju. Žodžiu, reik persimės, sugalvoju, visas meškeris. Šviežiai. Gerai. Sakau, pramariniai, ten plika liumpė, nu, iki dviejų kavalkų. Sakau, nu, tai tą variklį už pusantrą galima kažkur nužėjom, kokį tai atskaitai. Kuoja? Atvinga už 8 dėlį. Kuoja, tai gerai. Nu, tai dar įrengimas minimaliai ištenka. Traukiam žuvį kažkokią. Ai, kuoja, ne? Kuoja. Ilmėdo kilograminė kuoja būtų buvus, jeigu būtų Aurimas nepagavęs. Ubrač. Gera. Didžiulė. Staura. Gera, gera. Turim. Karšis, karšis. Jau ne kuoja. Jo, jaučias, kad geras. Rimčiau, rimčiau. Žinai, kai kojas traukia, traukia, tai jau įdomiau, kas dar. Blin, kad daužas, tai tau. Žiūrėk, kaip paina įdomi. Nu, geras, geras. Na, va, biški mes ateisim. Unti liapčiaus, kad per ten. Buvau geras. Geras, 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 geras. Bandama švydėti, tipo? Jo. Dabar prie mano žilko. Neįlenda? Ne. Aukštyn kelk. Davai, davai, keliu. Jom kadras. Reiktų naktis. Kairuojo, tu matėj. Mačiau. Gal duoti ant biškį. Aukštyn vesk. Ką? Aukštyn vačiavais. Keliu, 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 keliu. Turim! Tu kokį žiek. Wow. Žiek pakels. Paik, tu koks gerulis. Va čia tai aparatas. 2-8 minimum. Baik, tu čia baisuli. Ai, čia be šansų nepabėgimo. A ne? Nu. Kaip jum? Petelne. Va čia karšiai. Ne juokasim čia. Yes. Gerai. Metam toliau. Na va, kaip matot, nuostabiai, nuostabiai dienelė. Tikrai didelių karšių pagavom. Aurimas vėl varo pajaukint. Va. Prieš naktį, kaip sakoma. Dar biškį. Vėl nedidelis kiekis. Visą dieną va, taip duodamės, po truputį, po truputį. Ir iš tikrųjų, kol kas tikrai tas teisinasi. Tai gerai. Matėt, kokius karšius traukiam? Burač po 3 kilus keli. Šitą pasvėrėm dabar paskutinį, kur pagau. 2-6. Irgi geras. Tai va, ir kojų pagavom. Nu, kojas visą dieną kabinėjasi. O kas liečia karšius. Tai va, matot, kimba. Nu, įdomu, kas bus naktį ir kas bus ryte. Va, Aurimas, va. Va, taip žiūrėkit, ir nieko, ne, per daug, ne, po keletą saujyčių, vuk, vuk. Užmeti į vieną tašką ir visio, ir atgal. Nevarėm ten kibirais dar kažko. Ir tas teisnas. Geras reikas. Na, kągi jau, sutemos prasideda. Na va, ruošimės nakčiai. Kaip matot, matosi tik šešėliai veidų, kai negra. O tydegiam, matot, kokie juodi. Būna ir taip. Persimėtė meškerės ką tik tai. O, iš kitos pusės, kur saulė leido savo pusė, tai gerai matyti. Persimėtė meškerės, nu ir lauksim. Žiūrėsim. Naktį to intensyvumo tokio turbūt neduosim.
Gal pasnausim biškį. Bet visą dieną mėtėm. Šėrėm, matėt po truputį. Ir naudos tikrai yra. Tai va. Tiek reikalų. Lauksim krepšinio. Turi dar šiandien rodyti, paskui reiks pažiūrėti. Va iš tos pusės, žiūrėk, gerai matyti. Iš ten filmuoja tik į negrai, kurgi va. O, tamsuma. Gerai, laukiam po 5 kilus karšių. Po 3 jau sulaukiam, tai dabar laukiam dar didesnių. Va. Naktiniai permetimai. Biškį juos rečiau darom, bet darom. Bet naktį kol kas neturim kibimo jokio. Ramybė. Va, labas rytas. Visa naktis praėjo labai ramiai. Nebuvo jokių kibimų, jokių. Tai ir leido mum pamėgoti. Rūkas koks eina, eina savo per visą ežerą. Viskas šlapia. Reikės persimest meškeriautis ir laukti didžiųjų karšių. O taip va. Nu ką, persimetėm. Lauksim dabar didelių žuvų. Labai skaniai pamėgota buvo per naktį. Ant kėdučių. Sėdim laukiam. Drėgmės žiauriai, kai rūdienį pradžiai. Rūkas eina, kaži matas, na, jau nebe mažai rūko. Va, kiek valandų? Be 15.06. Nu ką, varysim kaip ir vakar. Dažni permetimai ir daug jauko. Žiūrėsim, kaip čia bus. Nėra. Bet kibimas jau buvo. Pažiūrėsim ant ko. Ant ringersų. Raudonų, tie. Nėra. Bulin. Nesupratau. Bet irgi geras kibimas buvo. Nu, pradėjo mėtyt, pradėjo kipt. Pirmas jos kojos. Ant geltono. Teifa. Ko? Ai, ne karšiuka? Ne, 5 kilogramų, bet... 500. 500. Viskas kažkas. Ir gali teka. Kas?
sportiniai, čia tie piktieji. Nu. Nu, dėlė. Dar vienas. Pankopa. Žiūrėk, žirnius užmetam iš karto. Nu, žirniava. Jo, jo. Na tai tas padeda reikalas. Pasirodo jau ne pirmą kartą. Ir permetinėti reikia. Vieną žodžiu, dirbi, pagauni, nedirbi. Pagauni. An ringers, aš kaip. Nors. Šiaip net nespurta. O, kas? O. Tik užmečiu, ne? Nu. Ja, permetimai. Permetimai yra... Ačiū už pagalbą. O, toks ir traukiam vieną. Ant ringerio. Geras. Tik nespėjom įsileisti. Nu. Jau tu. Kuo? Kuo jie? Kuo jie? Stiprolė baisė. Oba. Gražiai. O, nebloga. Ką, turim po 8.17. Ir užimbas varo vėlgi šerti. Tik pajaukinam, 2-3 karšiokai pasigauna. Arba keletą kojų. Tai va. Bet galvojom, būsim iki kokių 11-12, tai dabar varysim viskas, šersim, ką jau tik turim. Paskutinius, kaip sakoma. Visus žirnius supilsim. Ir bandysim dar pasėdėti keletą valandų. Žada liktai lietų. Apie 1 valandą. Tai va. Paskui dar gale. Parodysiu gal ant ko labiausiai kybo, nors dabar galiu parodyti. Favoritai. Daugiausiai karšių va, pagauta. Ant tornado CP2. Ant ringerso šokolado oranž. Ir... Taip, dabar dar kas čia. Dar va šitas ringersas. Yellow Glow. Ir tuoj dar nerandu vienu. Dar vienu nerandam. Tai va, vakarykštis atradimas buvo. Butrik Pineapple. Va, visi 4 favoritai. Ant ko geriausiai kybo. Kažkai visi kiti mažiau veikia, nors dėjom visokiausių. Ir dar svarbus momentas, kad vat, pažiūrėkit, vat būtent šitas, jis turi tokią formą ir ant tokio nekimba, turi su peiliu apsipjaustyt vat taip, apsipjausti kemba. Nežinau, kodėl taip yra, bet šitame žiūrė taip yra. Vat būtent kažkodėl tai. Tai va tokie reikaliukai. Ką aurimas va dar šerė. Šiaip žvejba liuks, karšį tikrai pagavom. Tikrai gerų, gražių, vakar ypač didelių buvo. Šiandien visi aišku tokie iki kilo, bet veiksmo yra. Na kągi. Baigiam žvejybą, susidėjom daiktus ir dabar linksmoji dalis.
važiuosim rūkyti karšių. Tai va, parodysim šį kartą, kaip rūkam, kaip dedam į rūkyklą. Vienas iš žiūrovų sako, parodykit, kaip darot. Gerai, parodysim, kaip darom. Va, kiek daiktelių. Skaitykit, parą laiko būtumėm pabūję ilgiau, bet kad ateina lietutis, nesinori sušlapti, tai varysim. Varysim, sakom, žuvį išsirakysim. Tai va, tiek žinių. Va, visi išsiplaunam, pasveiksim, susipreskuniuosim. Įdėsim į rūkyklą. Rūkyklą va tokią pasidaryt galit, visi galit patys pasidaryt, nusipirkt galit. Viskas čia paprasta. Lentynos, lentynos žuvį sudėsim. Skursim tečių ir rūkysim. Va, jeigu uždegti ugnies žiebtuvėlį arba degtukais galima uždegti. Tai kurio galima benzino įtikti. Benzino, bet taip nedaug labai. Bėžkite. Hup! Kad žuvis kartu nesmirdėtų. Vat po tą skardą. Alkyčių, kurios rūks. Kai įdomos iš apačios. Ir viskas. Toks paprastas senovinis rūkimas, bet... Va, grūtėlį sudėlioju pagaliukus. Čia nebūtina, bet jeigu norite, kad greičiau žuvį nusimti, nepriliktų prie grūtėlį. Taip yra geriau. Pėlėjim kepalį, kas lygis būtų. Teisimai. Santa Marija. Patys geriau. Santa Marija. Svarstom. Prieš tai tik tai pasakysim, kad žuvis 2 valandas buvo pasūdyta dar. 2 valandytės pasūdėm ir palaikėm. Tiesiog druską ištrynėm, kad pasimtų druską. Paskui ją išsiplovėm, druską nuplovėm ir barstoma Santa Marija prie skaniukais. Daug čia persiskant nereikia. Va, tiesiog pabarstykit. Galit česnako kokį užsidėti, tai turi tokią nors. Bus puikiai. Ir ką, į rūkyklą. Ops. Va. Ir dabar 2 valandom. Deginsim, rūkysim. Na va. Vaizdelis po valandos su pusė. Jėgelė. Dar pusvalandis ir... Na. Karštą rūkimą karšiai bus labai gerai. Nu va, gaunas va šitai. Skanaus visiems ir viso gero, kas žiūrėjo mūsų filmą iš Medo. Čiau. Mediniai sako čiau.